Vienu žodžiu, važiuojam ten, kur iš po žemės stovi apsauginė ir nieko neleidžia. Karolina sako, rado tą kelią kažkokį. Mumis prisijungė belgai dar kartu, avantiūrą pasirašė. Kimpos miestą, kur... Pribištas daro pur. Mieste radom persirengimo kabinas. Karolina va. Bandysiu doplaukti iki tos salos. Bandom aukščiau. Čia nulipsiu tikiuosi. Pirmas šuolis iš tokio aukščio. Einam, ačiū. Atvažiavom mes iki viešbučio, buvom nuvažiavę kitų adresų, nes yra du tokie patys. Tai viešbutis yra naujos statybos, man atrodo, 20 metų. Tai iš išorės atrodo visai gerai, o numerių nuotraukų beveik nėra. Tai eisim žiūrėt, ką gausim. Viešbučio išorė tai visai graži. Kaip keista, bet receptionas laukia. Tai žodžiu, šitą numerį aš užsakiau nepilnus 27 eurus, mums iš karto užkabino apyrankės ir numeriukas toks visai neblogas. Spinta, erdvų, didelė loba. Čia aš. Vonios kambarys. Nu visai gerai. O dabar važiuojam į tokį labai įdomų reiškinį. Karolina toj papasakos apie jį. Sakoma, kad ožio kūną, liūto galvą ir gyvačias uodegą turėjusi pabaisę gazdindavo ir puldinėdavo žmonės, gyvenančius kalno papėdėje, telerofonas padedamas skraidančio žirgo Pegaso nugalabėjo chimerą ir išgelbėjo vargšų žmonės. Žinoma, tai tikrai legenda, nes mokslis šios amžinosios ugnies reiškinio paaiškinimas yra labai nesudėtingas. Iš kalno gilumų į paviršių skverbėsi metano dujas, kurios ir užsidega. Yra paskaičiuota, kad liepsnos atsiranda vis kitose kalno vietose ir iš viso apie 5000 kvadratinių metrų plote. Beje, daug šimtmečių šiem žinojo ugnis turėjo ir kitą labai reikšmingą paskirtį. Jūreiviai pamatė šią ugnį. Neužplaukdavo ant seklumos, tai labai įdomus renginys, kurį ypač smagu stebėti naktį. Ačiū. Vienu žodžiu, važiuojam ten, kur iš po žemės dega ugnis. Sustojam mes, Karolina nubėgo į parduotuvytę, gal suras nupirkti dešrelio, iškepsime jeigu ką. Man atrodo, kažką rado jinai, nu parodyk. Šiaip sunku rasti ne kažkokias normalias dešrelės, nes visos tokios labiau pieniškos, bet sardėlikas radau. Neblogai bus. Dabar einam į tą ugninį kalną ir sutikom čia iš ten grįžtančių žmonės, tai pasiklausėm jų. Tai sako, jis yra uždarytas, bet jie nusuko ir nuėjo nelabai malonių takelių, sako, ten spigliukai, šakiukai ir taip toliau, bet sako, mes praėjom. Nu, taip. Karolina apsirengė pats tą saitį miškais į žygį. Nu, aš nežinau, kur mes tiksliai einam. Nieko, gal kaip nors prasibrausim. Nu, aš tikiuosi, kad aš tos sosiskas neveltai pirkau. Dar keli žmonės sutikom, irgi sako, neikit, neikit ten, nes stovi apsauginė ir nieko neleidžia. Dabar va, į mišką nušukom, bandysim mišku eit. Tai, nežinau, gal mus nepagaus. Nes jeigu pagaus, sakė, reikės jiems sumokėti. Paliai po 12 lyrų lygtais. Jo. Karolina sako, rado tą kelią kažkokį. Su mumis prisijungė belgai dar kartu irgi į tą avantiūrą pasirašė. Aš juos palikau tenais, einu pasižiūrėti apačion, kas čia darosi. Atrodo, čia kažkoks takelis ir lempakai. Čia tai nuotykis. Ten va toliau lipsi apsauginiai. Ten apsauginiai. Va ir tas pagrindinis takelis. Matom tą pagrindinį takelį, bet dar neįsim ant jo, nes gali apsauginį pamatyti. Dar eisim taip šlaitų iš šono. Išėjomės į pagrindinį takelį. Viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja. Aišku, nieks nesimato, bet mes jau atėjom. Va ir degantis kalnas. Kelias ugnelės. Ir visi taip užlipa ir sako, a, mes galvojom, kad čia bus daugiau ugnies. Turim mes dešrelio, nieks nesimato. Turim dešrelio ir yra katinas čia. Murksi čia vaikšto. Tai patys nevalgysim, o duosim katinui. Kaip gaila, kad GoPro naktį nefilmuoja. O jo, man jau nu dar
ši fotka, jie tam zasvietė visai Mes jau mašinoj, nusileidom nuo to kalniuko, mus pasitiko apsauginis, bet jis buvo visai draugiškas. Teko visiems susimokėti po 12 lyrų, tai nebuvo gaila, nu po tą eurą 20 bent užėjom tenais. Bet bairis yra tas, kad jisai įleisti neįleidžia, tipo no, no, negalima taip. Visą kitą. Apeini ir nusileidė, jisai toks draugiškas, labas draugai, ta prasme, ar jums reikės sumokėti po 12 lyrų ir visą kitą, ir toks draugiškas. Ir mes tokia einam, kame problema, ta prasme, buvo neįleisti į viršų. Nu jis tavęsgi nelaikys tenais. Nu taip, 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 bet taip draugiškai visiškai. Nuotykis žiauriai geras. Susipažinom su dviem belgais, tai irgi žiauriai fainai. Ja, irgi palaikė mums kompaniją. Ja, irgi panašiai keliauja per visą Turkiją. Irgi. Mes buvom jų vedliai tokie. Ja, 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 sako, jie sako, sako, mes pasiim tokie kaip jaunesti broliai, tokie taip. Seserys. Dar taip jau pasidavo tokie. Ja. Gerai. Smagu. Ja. Lekiam į viešbutį. Arba pavalgyti. Arba pavalgyti. Sprendėm vakarui pavalgyti desertų, tai užėjom čia šalia esančią kavinę, tai kainos, aišku, labai didelės. Nu, lyginant su turkiškom, aš nesakau, lyginant su europietiškom kainom. Bet čia jos yra tikrai didesnės, viskas, kas valgydavo mažesniuose turkiškuose miesteliuose, buvo per pus, ar net daugiau pigesnis. Tai čia mes užsisakėm du desertus, kurie kainuoja po 35 lyrus. Ta prasme, mes už tokią sumą net pigesnę valgom karštą patiekalą, čia yra desertas. Po tokios kelionės, kaip čia nepasaldinti savo vakarą? Mane kažkoks didelis šokoladinis skanėstas. O aš paėmiau... Kiufe. Aš galvojau, kad aš paėmiau didelį skanų kažkokį skanėstą, o čia... Tinginys. Dar jisai rodė ten, jei prieš tai tinginį galvojau. Tiramisu, ten dar kažkas ir galvojau, viską gali Lietuvoj suvalgyti. Irgi neišpilk. Pas mane kažkoks karštas, riebus, saldus sūris. Pas mus ne tik atinai ateina, atėjo ir ežiukas. Labas rytas, mes atsikeliam ir mums pro numerį va toks labai kalnai. Čia Maris ištynės. Pradedam ne nuo pusryčių. Nes tiksliau einam į pusryčius. Ta, šito, kas tave pažadino, Karolina? Pažadino mūsų. Gaidžiai. Tave gaidžiai pažadino. Mums atnesė pusryčius, tai tikrai mes neapsivalgysim. Ta prasme, net nepavalgysim, aš alyvagių nevalgau. Sūrio, pavyzdžiui, šito ir... Sūrio, pavyzdžiui, Karolina, šito nevalgo sūrio. Aš valgau tik šitą, nu ir va šitą dar suvalgysiu. Nu jau po biškį neša, dar. Maris laimingesnis. Nu mes važiuojam vėl serpantinais ir Karolina sėdė jau tokia piktoka. Ir pikta būtent ant manęs. Jeigu aš taip nesakiau, meluoja, visą laiką meluoja. Važiuojam dabar į Olimpos miestą. Va tokios ir linksmybės. Mes atvažiavom į senovinį Olimpos miestą, kur... Ir vištas dar apurpur. Atvažiavom į seną Olimpos miestą, kuris dar gan neblogai išsilaikęs. Aišku, čia labai turistinė vieta, daug žmonių ir brangus įėjimas. Nesakyk taip. Tikrųjų, aš tiesiog žiūrėjau, prieš porą metų buvo įėjimas 8 lyrus, dabar 40 lyrų. Palandžiasim po griuvėsius ir eisim arčiau prie jūros gulėti ir tegintis. Nes jau kiek dienų mes Turkijoje? Penkta diena, o dar nespėjom netgi sudegti. Tai čia didžiąją bileto kainą turbūt sudaro ne tiek, kiek patys griuvėsi, kiek įėjimas į patį pležą. Nu, bent jau aš taip galvoju. Šitą miestą radom persirengimo kabinas. Karolina va, persirenginėje. Sako, reikia pasifotkinti, duok man persirengti.
Aš Karoliną vedu ten, kur žmonių nėra. Ir kur sunkiau vaikščiot, biškį. Ir įdomiau. Įdomiau, Karolin? Net džentelmenas, net rankos nepaduoda, ikšį. Jis mane kamerą rankui. Triusikai tik šviečia. Einu. O tai čia nebernešia? Ne. Kiekvienam mieste šitam senoviniam turėtų būti teatras, tai ieškom dabar teatrą. Radom teatrą, silpnai jisai išlykęs. Bet va laiptukai yra, Karolina, kur sėdėjo žmonės. Ir va ten scena. Einu, aš atsisėsiu, o tu man pavaidinsi. Gerai. Nu, teatras iš viršaus, kaip atrodo. Karolina ten vaidina man. Jis vaidina klouną, tą žinai. O žmonės tokie kaip avių banda. Eina visi tiesiai pagrindinę tą gatvę ir nieks nesuka į dešinį, į kairę, kur nors pavaikščiot, patyrinėti. Visi tiesiai į pležą ir viskas. Sumokėjo kiam lyrų ir tiesiai į pležą. O čia nei vieno žmogaus nėra. Nors čia visa va ta istorija. Dabar einam, kur nėra žmonių, pažiūrėti senovinės pirtis ir kažkokią baziliką. Nėra ką ten žiūrėt, tas pirtis, sako, rado krabą. Greičiau, greičiau, greitis juoda. Dėjomės iki jūros ir ieškam savo vietelę ir eisim maudytis. Bangos didelės. Persirengiam pajūry, vanduo tai tobulas, žydras, žydras. Einam bandyt maudytis, nežinau ar maudytis, bet bangos tai konkrečiai didelės. Šaltas vanduo. Šaltas? Sako, šaltas vanduo, tai greičiausiai nesimaudysim, arba aš. Skaidrus, mėlynas, gražus, bet šaltas. Ir ten gylų iš karto, aš nežinau, kaip Karolina to įsimaudė. Kokios bankos! Akmenis daužo kojas. Nepamirškit, važiuojant į Turkiją, pasiimti va tokių va šlepečių, nes čia visi pležai akmenuoti. Grįvėsiai, grįvėsiais, bet palandžiot per tokius takelius, tai žymiai yra įdomiau. Bandysiu doplaukti iki tos salos. Dėduosi kamerą ant galvos ir į kelią, plauksiu iki tenais. Sukiausia dalis yra nulipti va kur giliau, nes čia tokie akmenys ir nieks nesimato. Įdomu, ar bus kur nors užlipti. Stoja biškį bangas, tai geriau plaukti. Bet nieko nematau, akmenis kur čia, nedasyti. Aš stoju, nedasyti. Vat ir atplaukiu. Bandysiu užlipti aukščiau, žiūrėt kaip ten. Na, lipam aukščiau. Vaizdas žiauriai gražus. Užlipti yra lengviau negu nulipti. O, čia kažkokie kaip laiptukai gal. Gal čia irgi liekanos šito miesto. Gal bandau lipti. Lemba, kaip čia nulipsiu vėliau. Opa. Na, reikia. Eina, na, čia. Ten Karolina kažkur guli. Badom aukščiau. Čia nulipsiu, tikiuosi, va ta. Opa, va. Viršūnė. Thank you.
baisoka biškiai. O, viršūnė. Nu jo, senas miestas įdomu. Bet čia palandžiat įdomiau ir. Aš pamėginsiu atgal laukti ne iš karties į krantą, o varysiu va tai va. Matau, ten žmonės taip toli plaukia. Aš irgi pamėginsiu. Vat per kalnus laipėt reikia visą laiką lietai, neskubėt, tvirtai koją pastatyt, tada visą svorį ant tos kojos, kitą koją pilnai pastatyt ir tada vėl. Taip, sakiau, reikia nepamiršti, kur, nu, kur lipau, bet žiūri, kad aš jau pamiršau. Taip, reikia stipriai prisijimti čia. Gal čia kažkur? Taip, koja stovi, gerai. Taip, vieną atkarpą įveikiau. Dabar kitą reikia. Nu čia va kažkaip. Čia lygtis nulipinėjau. Reikia žiūrėt. Nu atrodo čia. Ar ten? Ne, va čia. Va, va, va. Je, čia irgi dar sėkiu. Nu ką. Svarbiausia neskubėt. Mačiau žmogus ant kranto stovėjo, stovėjo, žiūrėjo, kaip aš lipu. Žiūriu, užsidėjo maskės, irgi plaukė. Aišku, įdomiau, negu ten gulėt, ką ten. Palandžiat yra visą laiką gerai. Koks objektyvas druskoj visas. O, jisai čia bandys lipti. Ir va čia blogiausia, kad nieko nematai. Ai, kaip čia jisai. Laipio taip, kaip bežiniukas. Laipio tikrai kaip bežiniukas. Tai blem, aš su kamera. Man gali rankose gal kaip nors išlaikys. Eina, našas kaip čia aukštai. Ai, jisai čia vietinis. Ar sako, čia yra 7-8 metrai gylio. Nu ką, aš irgi bandysiu. Aš tą kamerą kažkaip ant rankos pririšau, bet nežinau, blem, ar kas matysis ar ne, bet šoksiu. Nu ką, bandau šokti. Pirmas šuolis iš tokio aukščio. Eina, načiast. Nu davai, mėginu. Nu ilgai skris jo. Kietai. Aš čia, čia vienas niekada neišdrįsiu šokti. Žemė. Je, aš jau čia. Karolina turbūt spėjo sudegti, aš įtariu. Truputį pasiskrūdinau, mačiau, kaip Marius nušoko nuo olos, kaip tik atsikeliu, žiūriu, o šoka balsi šortai. Ir dabar važiuojam valgyti. Tai į Olimpos miestą siūlom nuvažiuoti, tikrai pasivaikščiot, pasinerti į tą atmosferą, įsivaizduoti, koks buvo didelis tas miestas ir visa kita. Bet nieko labai nesitikėkit, nes ten tiesiog yra grįvėsiai. Reikia įsivaizduoti, įsivaizduoti pačiam, žiūrėti akmenis ir įsivaizduoti, kaip ten atrodė viskas. Nu, aš sakyčiau, čia yra nuo požiūrio, nu aš tai irgi turbūt būčiau tokia, praeičiau ir viskas, o Marius čia,
o tu pažiūrėk, kokie čia akmenys, kaip jie čia kelia, o čia be keltuvų, sakau, tai buvo mediniai keltuvai, kaip. Sakau, betonas, žiūrėk, kaip gerai išsilaikęs viskas, nu įdomu, įdomu, ir vat kas eis į tą pležą, eikit į dešinę pusę, ten pamatysit olą, drąsiai į ją lipkit. Ir šokit. Aš pas turkus paklausiau, turkas sakė tas, kad gylis 7-8 metrai. Tai drąsiai. Jis ant galvutės šoko, salto darė, nu smagu tikrai. Bet važiavom į kažkokį miestelį, net pavadinimą nežinau, ir iškart jaučiasi, kad čia tik turkai. Kalba tik turkiškai, ir tai vos angliškai, bet kažką išsirinkom. Išsirinkom sriubos. Vat aš nežinau. Beiran, aš dabar žiūriu, kas čia yra. Vat aš galvoju, kad čia gali būti. Aš tikiuosi, kad ne, nes mes vakar, man atrodo, tokią valgę, bet buvo skanu. Sriubą kažkokią pasirinkom neaiškiai, bet jinai sakė aštrybus. Prašom, taip, potų. Jinai sakė, karšta ar medium karšta? Kaip jinai taip gali būti, ne apie karštą, apie Karoliną, jinai turėjo meni, kad tu manai, tipo sriuba, jums karšta ar šalta atnešta? Nu, tai kaip, ar vidutinio, ar karšta, dėginai. Nu, kada tai būna? Nu, šiandien. Tada ir vištieną jis rinko šiandien. Nes aš taip supratau, kad praeitą kartą valgėm mes kepenėlius. Marius valgė kepenėlės. Aš sakau, duok paragauti, aš ragauju ir suprantu pagal kvapą, kad ten kepenėlės. Bet skonis. Mes jį nevalgom tų kepenėlį, sakau, Mario, aš tau nenoriu sakyti, bet aš jaučiu, kad čia kai kas. Jis sako, kepenėlė, sako, bet nesijaučiu. Jautysi. Nelabai jautysi, žinau. Mums jau atnešė sriubos, jinai jautieno sriuba yra ir turėtų būti nestipriai aštri. Riebalas, oi, čia riebi sriuba. Skaniai? Kaip vakar? Ne. Ne? Kaip priklauso Turkijai, pradeda užstatyti visą stalą. Jie tokie šypsosi, tokie malonus, jie čia vat jaučiasi, kad turistų visiškai nematė. Suvalgėm sriubą, man anksčiau atnešė mano vištieną, kurią aš jau baigiau valgyti. Ir jie ateina, sako, čia, o Mariui dar neatnešė karšto. Tai sakom, tai o kur karštas? Sako, tai jo nėra. Tai sako, išsirinkit kitą. Tada Marius ko išsirinko ir dabar atnešė Adan kebab. Adan kebab. Ir kaip? Skanu. Skaniau negu praeitą kartą valgėm. Kepenėlis? Ne, aš nevalgiau šitą. Karolina, kaip jaučiamės apgauti, ar ne? Ne. Ne, visai ne. Sumokėjom už viską 120 lirų. 119. 119, jie, Mari. Atrodė mums iškart, kad kažkiek mūsų norės apgauti. Ne, bet man tai netrodė. Netrodė? Ne, tau taip atrodė. Jo, man taip atrodė kažkodėl. Einam į mašiną ir ieškosim savo viešbutį. Ir dar vienas objektukas yra. Šiandien? Šiandien, jo. Koks? Pležas. Vėl pležas. Ten, kur neturėtų būti daug žmonių. Čia vaišina bus. Atėjom į turgelį. Dėkiu. Paimsim truputį, jo. Karolina tai tokia turgui dėmesį traukiant. Visi vyrukai į mane žiūri. O čia mūsų skanumynai. Lipdupą. Mūsų skanumynai čia. Nu pasavėjom. Mes einam ir dabar juokiamės liktis, mes čia būtume namo neštume. Va, kiek maišų jau. Jo. Nu reikia eiti jau atgal, žino. Tiesiog nedaitim jau čia iki galo, nes jau nepabonešim. Bet atmosfera tai žiauriai kieta. Tiesiog čia gera vien tik prasieiti. Ir žinai ką, nieks nesikabina. Tiesiog kaini ir viskas, ir nieks nieko nesiūlo. Nieko viskas. Nesako, padysiu. Čiagi turkus ir visi ramiai vaikšta. Žiauriai kietai. Šista. Man tai realiai ateiti į turgų kaip kažkokia promoga. Dabar sen geriau nei kažkokius akmenys ten pasižiūrėt. Karolina. Thank you.
išėjomės iš turgaus su pilnais maišais. Nežinau, kaip ten gavosi nufilmuoti, toks veiksmas vyksta, visur norisi daryti, žiūrėti. Nu, faina, mes pirmą kartą tokiam turgui, tai smagu labai. Žmonės tokie malonus visi ir ypač va turkai yra, kad kai tik kamerą juos ten nuvedė, iškart mojuoja tavo visą kitą, taip tokie draugiškai. Tikrai. Kaip su bytė, pasodino Mariją ant rankos, leidžia laipėt, nu viską toks. Draugiškas, draugiškas, tikrai. Tamsi medaus. Dabar ragausi? Taip, ir tu ragausi, aš du gabaliukus. Vien per pusę, aš pusę. Kaip per pusę, pilna jim. Tai nevalgiu to laiko. Kaip saldu. O Karolina ten per turgų eina tokia, iš vis tokia ryški, nu visiškai. Bet aš tai tikrai einu tokia visa, tokia, nežinau, azartė, einu žiūri į vaisius, ten renkuosi, kažką net nežiūrėjau, kas prie mane žiūri. Aš ten žiūri žmonės, jie vienis kitam ten stumdėt vaivą ir sako, rodo pirštais. Aš nemačiau to, nu paskui jau pamačiau, kai Maris pasakė. Lekiam pasimaudyt. Skanus medus. Skanus medus, jau.